Labą vakarą. Aš jau galiu? Labą vakarą. Aišku, noriu su pergale pasveikinti mūsų varžovus, kurie šiandien buvo gal daugiau biški verti tos pergalės negu mes. Pagrindinė priežastis turbūt tie tolimi metimai. Mes jų nepataikėme, o jie žymiai geriau pataikė negu mes. Ir skaitykit, dvigubai daugiau tritaškiais atnešė taškų. Tai kad, o tai apylygė buvo, kas liečia kitus, tai yra apylygė, ten 16-18 tų klaidykių ar ne kažką, bet abi komandos stengiasi tą tokį mobilų, aktyvų žaidimą žaisti, kiek mes galėjom ir šiandien mes bandėm kažkokiais momentais, kartais pristodavom, sustodavom, tai gavom biškį taip, bet visamoje tai norėjusi geriau biškį dar sužaisti prieš ryto komandą, bet rytas buvo šiandien gana gerai pasiruošęs ir tikėjo savo stiprumu ir ypač tolimais metimais ir to mus ir nubaudė. Nu, jie taip, mes ant to, ką mes norėjom, jie ten daug kur uždvejino ir tokius, kaip sako, slipinimus darė, nu, pralindimus ir daug padarė klaidų. Paskui mes bandėm persitvarkyti, gražinti kamuolį, nes jie du prieš dvi užtvaras daro du stepautus tokius, vieną mažą, kitą labai didelį, tai paskui mes kad gražintumėm, į pirmin paduoti kamuolį negalim, turim gražinti atgal, kad pereitų kamuolys. Nu, tai biškis strigo mūsų tas puolimas kažkokiais momentais, bet jie... Vienas prieš vieną tiesiog geriau kartais palikti be užsargų? Nu, vienas prieš vieną, žinot, vienas, kai žaidžia, tai labai išsimušo tas visas žaidimas. Mes norim, kad komandos būtų bendras judėjimas, kiekvienas žaidėjas darytų savo ir jeigu yra galimybė, tai aiškia, tada atakuot krepšį ne vienam, o turėti kelis variantus, numetimai, permetimai, kamulio ir kad kiti žaidėjai įsijungtų į žaidimą. Tai. O sakė direktorius, kad Jūzas visą naktį nemiegojo. Taip, jis dar nekaip jaučiasi ir žinot, ir ta aklimatizacija ir žinot, ir vis tiek krūvę biškį gavo, mes įvažiavome ir Latviją, dar tenais jis labai norėjo daugiau pažaisti, tai davėme virš 20 minučių žaisti, jam 26 gal jis žaidė. Tai va, tai gal tas, bet greičiausiai tai aklimatizacija vis tiek yra. Poveikis ten praeina kelios vieniem po savaitės, kitiems po 3-4 dienų prasideda tos aklimatizacijos, kaip kam, kai ką. Bet jis, žinot, jis veržiasi aikštelę ir kitas dalykas, žinot, dar mes to ir susižaidimo, to supratimo bendro žaidybinio neturim. Reiškia, jis, ko mes norim iš jo, jis dar to nepadaro, nes gal ir stabdom tą greitą bėgimą, greitą numetimą kamuolį į pirmą ataką, į greitą polimą. Tai jis toks daugiau nori dar kontroliuoti kamuolį pats, organizuoti ir tada atiduoti. Tai va, šiandien jis kartais ir perlaikydavo taip, tą kamuolį ir... Aš pilnai suprantu, nes jis dar nėra įėjęs į tą rolę ir dar nėra įvertinęs tą, ką mes norim. Žinot, jam reikia persitvarkyti, tai čia ne kiekvienas žaidėjas tai paims greit persitvarkys. Bet po biškį jis pradeda suprasti ir, aišku, jis dar sakau, šiandien darė daug ir tų tokių taktinių klaidų ir gynybo, ir polime, tai čia nereikia norėti, žmogus naujas atvažiavęs ir bet čia mūsų uždavinys trenerių yra jį pajungti taip, kad jis jau maksimaliai duotų naudą, nes jis individualiai stiprus žaidėjas ir gerai supranta krepšinį. Tai va, mums reikia tik aišku išreikalauti, kad kamuolys kuo greičiau pasiektų varžovų pusę ir ar mes, kad nesuorganizavus geros gynybos varžovų, mes galėtume atakuoti. Va, tas pagrindinis dalykas, nes jeigu mes to nepadarysim, mums bus sunku. Ypač, kai rytas susiorganizuoja, jau sustoja į gynybą, tai mums yra problematiška. Bet jeigu jie nesuspėja, mes labai lengvai įkandam jiems ir prikandžiam daug. Tai va, tai tiek. Girdėjau, kad vietoj Žukanenkos, kuris nelabai pateisina, vilčių ieškosi.
pilietiško aukšto ūgio? Nu, norėtumėm, taip, taip, norėtumėm kažką panašaus. Kažkaip nerandam, jis toks, suprantate, yra... Aleksejus yra toks biški lėtesnis žaidėjas ir mums labai išmuša mūsų visą tą žaidimą ir kartais pristabdo. Būna, kai, aišku, kai padės, kažkada padeda, bet esmė tame, nu, taip, mes galvojam, nu, žinot, dar kartą galim grįžti prie to pagal galimybės ir imam, žinot, turim kokias galimybės, tengiamės, gal pavyks, gal, žinot, kai didelį maišą turi už kupros, tai ten gali ir bandyti kažką daugiau, bet mes į tas aukštasis lentynas ir net nežiūrim, mes žiūrim, kas apačio yra. Tai va, stengiamės. Tai prašau. Paprauskas, šiandien man nervingas ir supyko, kaip pakeitė, tai mačiau. Nu, kažkaip, nu ten, žinot, aš supratau vienaip, jis suprato kitaip ir čia yra, žinot, žaidybinė situacija, tapui labai sunku, nes jis praleido daug treniruočių su tą su ranka, dėl peties ir žinot, jam dabar įeiti vėl irgi sunkiau yra. Žinot, pas mane reikalavimai gal kartais biški per griežti yra, nu, bet ką darysi, mes turim judyti. Gynybo ypač, tai ten, suprantat, mes vienas kitam ten, jis, aš sakė, aš padėjau, to aš nepadėjau, nu, čia darbiniai reikalai, mes kuriuos išsispręsim ten, žinot. Bet žaidėjas turi suprasti, kad be reikalo aš nenoriu keisti žaidėjo, ypač pagrindinio žaidėjo, tai žinot. O Stepas yra vienas iš pagrindinių žaidėjų ir jis mūsų komandai reikalingas. Tai va, tai yra kaip yra. Bet aš, jis kai įgaus tą formą, kurią prarado kažkokiam momentui, jis visai kitaip jausis. O dabar žinot, kaip jis, kai praleidė, biški yra sunkiau įeiti. Ką jūs norit? Trumpai ką? Apie Bobrovą. Vienas pagrindinių žaidėjų, ne komandoje. Nu, tai taip, mes turim penketą gana stiprų. Džiaugiuosi, kad ir jau pasitempė kai kurie kiti žaidėjai prie to penketo. Tai čia labai džiugina. Pradeda džiuginti ir Igno Fedorovo indėlis. Aišku, dar tokių taktinių klaidų daro, bet čia iš didelio noro. Nu, o taip, tai Bobrovas, jis ir buvo įmamas kaip vienas iš pagrindinių žaidėjų, tai jis ir turi rodyti tą žaidimą, jis gana gerai žaidžia paskutiniu metu ir aš labai džiaugiuosi, daug dieve, kad jis taip tik žaistų. Laimėjom, nes žinom, su Pasvaly nėra lengva žaisti, komanda gera, bet mums neblogai klostėsi šiandien varžybos ir žaidėm neblogai. Aišku, norėčiau, kad geriau sužaistume ketvirtą kėlinį, kada daugiau žaidė nuo soliuko pakėlę žaidėjai. Truputėlį praradom iniciatyvą, bet laimėjom. Tas yra smagu. Na ir reikia ruoštis Limožo varžymu. O apie šitas rungtynės, ką čia paklausus, kad Pasvalys iki tol tikrai labai solidžiai atrodė. Kas tą pergalę lėmė, ar ruošėtės specialiai prieš gynybą, prieš Ausiją į tą stepautą, nes jis pelnė 32 taškus? Taip, tai mes matėm, kaip jis žaidžia, paskutinės kelias sunkinės, tai labai pavojingas, priimantis gerus sprendimus ne pagal kombinacijas, bet turi laisvą vaizduotę ir išpildymas yra geras. Aišku, mes visada ruošiamės kintis kietai, ne visada pavyksta, bet šiandien mums pavyko sustabdyti jų lyderį. Na, šiaip buvo nebloga energija, noras, užsidegimas, techninio broko dar per daug. Turėdami 20 taškų persvarą ketvirtam kelniukui sugebėjom padaryti šešias klaidas. Tas mane, na, kaip trenerį truputėlį neramina, nesvarbu, kad žaidėjai žaidė daugiau gal atsarginiai, bet mūsų komando jų negalėtų būti atsarginių, mes turim žaisti visą komandą, kadangi žaidėjų neturim daug. Na, įvyko kaip įvyko, bet vėlgi pasakysiu, džiaugiuosi, kad tuos pagrindinius uždavinius, ką mes ruošėmės šiandienos rungtynėm, įvykdėm ir ką belieka ruoštis toliau. Šiandien Baronas gal vienas geresnių sezono rungtynių sužaidė tritaškių primėtė, o iki tol tragiškai įmetė iš toli. Gal iškėjo priežastis, kodėl jis taip nieko nepataikė būdamas su visai? Na, priežastis paprasta.
Šiemet mes jį perstumėm į žaidėjo poziciją, kadangi mes neturim antro realaus žaidėjo ir Barnas su tom užduotim tvarkosi kaip į žaidėjo neblogai. Dėja nukenčia jo pataikymas ar nuo nuovargio, ar šiaip, bet jisai kur kas produktyviau ir geriau ginasi negu pernai. Ir vadovavo komandai, gal nepelnydamas taškų, bet išlaikydamas tą discipliną, vadovavo neblogai. Na, šiandien truputėlį daugiau statėme į žaisti antroj pozicijoj, ką jis įpratęs daryti, na ir akivaizdu, mes matėm tą rezultatą. Aš tikiuosi, kad jis ir pats pergyvena, mes žinom jo galimybės ir mes kaip neforsuojam ir duodam žaidėjui pačiam išbristi šito liūno, sakykim, pataikyti. Šiandieną jis tą įrodė ir aš manau, kad toliau mes žengsim tą linkmę. Nors toks vienas klausimas, nu, apskritai, bet truputį apie Europos turės turnyrą, Berlynės ir vėl rungtynės ir 9 žaidėjų rotacija, ant suolo liko Karteriai ir Normantas ir man pasirodė, kad gale tiesiog smarvės pritrūko jėgų. Ar neklaida buvo? Ne, nemanau klaida, mes žaidžiam su tais žaidėjais, su kuriais galim laimėti ir mūsų yra nepaslaptis. Eilė žaidėjų dar netitinka to europinio lygio ir tokiuose svarbiuose rungtynėse aš manau, kad tie žaidėjai, kurie turi lygiai, gali 2-3 minutėm pažaisti ilgiau, negu mes kažką rizikuosim ir pradėsim leis, sakysim, jaunus žaidėjus, kur aš sakiau ne kartą, mes neskirstom, užsienietis, lietuvis žaidžia tie, kas žaidžia. Mes matom, kad šiuo metu Margiris nėra tos fizinės formos ir nėra tos, sakysim, techninės būsenos, koks jis buvo perėjo sezono pabaigoje, kur man pačiam teko pasikviesti iš Perlo ir žaisti 3 mėnesius. Na, bet mes leidžiam, tikimės, žiūrim, kada jis bus pasiruošęs ir žais ir Europos taurėje. Aš nežinau, su Limožu jisai gal žais, pažiūrėsim, kaip viskas dėliosi. Nenaudingiau būtų paskolinti kitai LKL komandai, kuris gautų daug žaidimo laiko ir greičiau. Ne, jis turi, ne, tas tobulėjimas, mes netaip žiūrim į tobulėjimą. Tas tobulėjimas yra disciplinos, stiliaus, bendro komandos supratimo. Jeigu mes jį paleisim vėl į kažkokį klubą, kuris lakstys ir mėtys, tai jis ta neužtobulės, jis grįžėm vis tiek reiks išmokti tą, ką išmoko visi mūsų žaidėjai. Čia yra du, sakysim, dvi medalio pusės. Ar kad jis žaistų daug, tai mums jau yra patogiau vėl jį nuleisti į Perlą. Ir vėl išsitraukti, negu kažkam duoti. Bet mums reikalingas treniruotėse, jis reikalingas varžybose, jis turi tokiose ekstra situacijose tobulėti. Ta aš vadinu tobulėjimo, kad jis kažkur pažais daugiau, net nebejoju. Jisai bet kurioje LKL komandoje gautų žais daugiau, bet ką mes norim iš jo. Aš noriu, kad jis būtų vienas iš vedančių Lietuvos žaidėjų. Tam jis turi priprasti prie tų taisyklių, ką žaidžia visas Lietuvos rytas, ar jis žaistų Žalgirį, ką žaidžia visas Žalgiris, nes tokį aš matau tobulį. Margas Karteris, kur dabar jis yra? Na, aš nežinau, tos pačius, čia aš manau, jūs žinot, aš sakėt. Jis pat... Aš sakiau, galėsiu tam nori galbūt jo jau atsisakyti ir iškoti tikro žaidėjo, nes nepavyko jį padaryti į žaidėjų. Tai reiškia, jis paliks komandą? Na, mes pradžioj sezono jis yra grinai antros pozicijos žaidėjas, bet turi neblogų savybių kamuolio technikos valdyme ir stengiamės padaryti, kad turėtų tų savybių ir komandos valdyme. Deja, jis geras antros pozicijos žaidėjas, bet mes šitą poziciją turim pilną ir mes ieškom antro realaus žaidėjo. Ir tokiu atveju vyksta derybos, kad gal pavyks nutraukti kontraktą ir mes ieškosim kito žaidėjo, kadangi mes matom su juo pirmoji pozicijoje, mes nesugebėsim tą žaisti. Šiaip jisai yra labai geras vaikinas, labai profesionalus, labai gerai treniruojasi ir visai neblogas jo lygis. Deja, jis ne tos pozicijos, kokios mums reikia. Kalbant apie tai plačiau, pirmą pergalį po 3 nesėkmių, ko gero gera rehabilitacija, ar ne? Ne, aš čia neskaitau rehabilitacijų ir neskaičiuoju pralaimėjimų ir pergalių. Mes žaidžiam su skirtimom komandom, taip, mes apsižioplinom ir nesuvaldėm situacijos Kėdainiuose, nors nepasakyčiau, kad Kėdainiai bloga komanda. Su ja vargsta visi, na, mums nepavyko. Šiaip mes gerai kovėmės su Alba išvykoj. Aš skaitau, kad mes gerai kovėmės, nes jie yra pirmo vietoj šiuo metu.
Vokietijos čempionate. Jie prieš mus dvi dienas nugalėjo Brose Basket, kuri yra Eurolygos komanda išvykoj. Jie gal suklupo tik tai su Lokomotyvu Krasnodare, o šiaip jie yra viena iš vedančių Europos komandų. Taip, mes išvykoj pralaimėjom geroj kovoj, aš nematau problemų. Mes turim dar namų varžybas, mes turim dabar varžybas, kurios bus su Limožu, kur mums reikia laimėti. Šiaip mūsų lenteliai pozicija gal nėra tokia, kai mes visi įsivaizdavom pradžioje sezono, kad mes būsim kažkokie lyderiai, bet jinai nėra bloga. Mums reikia pasiekti savo pergalės, kurias reikia ir išeiti į kitą etapą Europos taurės. Kadangi aš nematau didelio skirtumo, ar Europos taurėj tu išeisi iš pirmos pozicijos, ar iš ketvirtos, vis tiek tu gausi iš kitų grupių pirmą, antrą komandą, trečią ir pats ateisi, nes taip yra, tai tam per didelio kažkokio skirtumo nėra. Svarbu mums papulti į kitą etapą, o tam mes turim visus šansus.